Penktadienį Druskininkų švietimo centras paminėjo 10-ąjį savo veiklos jubiliejų. Į šventinį renginį pasveikinti centro darbuotojų atvyko Druskininkų savivaldybės, švietimo skyriaus, įvairių Druskininkų įstaigų, bendrijų, mokyklų vadovai, darbuotojai, netoliese įsikūrusių universitetų ir kolegijų atstovai bei kiti svečiai. Prieš 10-metį įkurta švietimo centras sudarė galimybės miesto pedagogams tobulinti savo kvalifikaciją, suaugusiesiems lankyti formaliojo bei neformaliojo švietimo užsiėmimus, mokytis, tobulėti visą gyvenimą bei dalyvauti įvairiuose centro rengiamuose projektuose. Dabar švietimo centras tapo vieta, sujungiančia visas savivaldybės ugdymo įstaigas ir galinčia pasidžiaugti svarbiais per 10-metį nuveiktais darbais. Susirinkusius svečius pasveikino švietimo centro direktorius Vytautas Gintutis, kuris trumpai pristatė centro istoriją, įgyvendintus projektus, surinktus renginius bei pasidžiaugė savo kolegų nuveiktais darbais. Tai, kas yra nuveikta, kas padaryta, ko mes pasiekime per tuos 10 metų, tai be abejo, turim kuo pasididžiuoti. Mes turim daugybę draugų, mes turim partnerių, edukologijos universitetas, sporto universitetas, Kauno kolegija, Alytaus kolegija. Na, turim tiesiog tokių visokių veiklų į ateitį ir į priekį numatę. Ir aš manau, kad švietimo centras iš tikrųjų tapo ta vieta, į kurią suaugusiems žmonėms, turintiems noro mokytis, šviestis, žinoti, pasidarė iš tikrųjų tokia traukos vieta ir jie mėgsta čia ateiti ir būti ir vykdyti kažkokią edukacinę veiklą. Druskininkų švietimo centro darbuotojams padėkos raštus už nuoširdų ilgametį darbą įteikė savivaldybės vadovai. Sveikinimus jubiliejaus proga nuo Seimo narės Kristinos Miškinienės perdavė jos padėjėja Inga Šinkonienė. Kaip sakė švietimo centro direktorius Vytautas Gintutis, centro sėkmė labiausiai priklauso nuo nuoširdaus pedagogų ir centro darbuotojų darbo. Labai didžiuojasi tuo, kad man pavyko pakviesti, dirbti į švietimo centrą vienus iš geriausių arba pačius geriausius Druskininkų savivaldybės pedagogus, darbuotojus, mokytojus. Ir tuo labai didžiuojasi ir tai yra labai didelė paspirtis ir be jų tai aišku nieko negalėtum padaryti ir šie žmonės man tiesiog padeda dirbti arba netgi neleidžia užmigti, vis skatina galvoti ir kurti, daryti naujus projektus. Druskininkų švietimo centras per savo veiklos 10-metį nuveikė nemažai darbų, susijusių tiek su formaliuoju, tiek su neformaliuoju švietimu. Savivaldybėje švietimo centras vienas iš pirmųjų pradėjo organizuoti kompiuterinio raštingumo kursus. Net apie 700 žmonių čia įgijo kompiuterinio raštingumo pradmenis. Taip pat įstaiga dalyvavo daugybėje įvairiausių ES struktūrinių fondų projektų. Visai neseniai švietimo centras buvo akredituotas Švietimo ir mokslo ministerijos sudarytos komisijos, kuri teigiamai įvertino čia organizuojamą mokslą bei mokymosi sąlygas. Informavo, kad kitame centrui bus suteiktas gimnazijos statusas. Švietimo centras glaudžiai bendradarbiauja su įvairiomis Druskininkų bendrijomis, kartu organizuoja renginius, kasmet organizuoja suaugusių švietimo savaitę, kad parodytų, koks svarbus ir aktualus yra suaugusių švietimas ir bendravimas. Švietimo centro direktorius Vytautas Gintutis renginio metu įteikė padėkos raštų žmonėms, kurie šiais metais aktyviai dalyvavo suaugusių švietimo savaitės renginiuose bei padėjo juos organizuoti. Renginio metu susirinkusiems žiūrovams koncertavo Agota Gintutytė, Ronata Balkaitienė, Druskininkų Mikalojaus Konstantino Čiurlionio meno mokyklos mokytojų instrumentinis trio, mokytojų sakralinės muzikos ansamblis, na, o renginio pabaigoje švietimo centro direktoriaus pavaduotojas bei renginio vedėjas Jonas Subačius svečius džiugino savo dainomis.